Taip, 20 metų balandžio 7 atėjau Vėzgamo parką pasportuoti. Kadangi karantinas, sportas draudžiamas, galima pasižiūrėti, kaip atrodo treniruokliai lauko. Nieko nematyti. Taip, žmonės neleidžiami sportuoti, kadangi bijo pirštum spaudų. Nežinau, kodėl draudžia ateiti, aš nematau priežasties. Sportas tai sveikata, o koronaviruso pandemijos metu reikia sveikatintis visom priemonėm. Žiūrim, kokiam klaidom moka anglų įrašyti. Aha, džimas uždarytas, aišku, uždarytas žiūrės, bet žiūrėkite, kaip rašo koronavirusas. Įdomia, na, aišku, sakau, įdomu, kaip jį taip, jie kitaip ir nemoka rašyti. Taip. Na, gerai, nieko įdomus. Čia, aiškiai, parašo, kad uždarytas. Džimas geras, bet uždarytas. Taip. Matau, ten yra ir lygiagrečių. Eisiu prie lygiagrečių pasižiūrėti. Taip, mano mėgstamiausia lygiagrečiai uždaryti. Taip. Jeigu kas nori sportuoti, turi ką daryti? Laukti epidemijos pabaigos. Sporto salės neveikia, nors sauna labai naudinga gydant peršalimo ligas. Covidas, taip. Na, tai turbūt Covidas ir Lietuvoje taip pat vadinasi. Pasižiūrėjau, nieko gero. Geras lygiagrečiai, tvora labai aukšta, tikrai nepasieksiu. Perlipti be šansų. Nu, galima net pristraukimų dar vietą apžiūrėti. Ten vaikų žaidimo aikštelė matosi irgi uždaryti. Tualetai irgi užrakinti parkuose. Neveikia. Darykite į krūmus, jeigu norite. A, ten truputėlį toliau matau irgi kažkokie treniruokliai užrakinti. Tvorom. Va, žiūrėkite, kaip galima mankštintis nuo soliuko. Op. Šiaip didelis Vėzgamo parkas, netoli Stratfordo, tai ir tvaras gražiai atrodo. Kai kas žydi, tai ten treniruoklį matau užrakinti irgi. Pasižiūrėjom, kaip atrodo ta. Taip, tvarka, gražu, viskas ok. Žmogelis ant suolo atsigulės, operacinio stalo. Taip, žydi, augalai, augaliukai. Einam pasižiūrėti treniruoklius. Taip, pavėsinė. Na, pavėsinė gražiai atrodo. Čia galima ir nuo lietaus slėptis, ne tik nuo saulės. Londono korporacija, aišku, logotipas. Taip, parko augmenėlą, paikražiai atrodo. Flora ir fauna. Fauna su kaukiam vaikšta. Gal padeda nuo apsaugino gripo, bet Rusija labai pabrango kaukės. Taip pat, treniruoklė. Čia aš pristraukimus darydau. Kai veikdavo. Nu, bet kadangi dabar ta pati istorija. Samo parkas. Viskas uždrausta. Tokia istorija štai. Parke gražu. Temperatūra arti 20, balandžio 7. Bet sportuoti nevalia.